Bičiuliai, labas, su jumis vadimas Zijas ir Zijas Onair trečiasis epizodas. Pirmasis epizodas labai gerai pasirodė, beveik 3000 peržiūrų YouTube ir daug komentarų ir laikų, kiekvienam iš jūsų dėkoju, dar maždaug 7000 Facebook'e, labai gerai. Antrasis epizodas žymiai prasėdęs, iki 1000 peržiūrų YouTube'e ir maždaug tiek pat Facebook'e, bičiuliai, negerai, jeigu žiūrit pirmą, antrą ir dabar žiūrit trečią epizodą, būtinai po šiuo video būtinai parašykite komentarą, užduokit klausimą, padiskutuokim, parašykite savo nuomonę kažkokią tai ir būtinai pasidalinkite šito video su savo draugais. Jeigu bus 1000 peržiūrų, žinokit, aš nedarysiu šito video dėl to, kad labai maža auditorija ir patikėkite, aš darau research, aš ruošiuosi ir, sakykim, kelias valandas kaip minimum man užima vien tik tai pasiruošti, plus beveik visą savaitę gaudau kažkokias tai temas, skaitau kažkokias tai kažkokius tai straipsnius arba knygas arba žiūriu podcastus ir įdomios temos, kurios mano galvoje išlieka, aš jas užsirašau specialioje programėlėje, galvoju, kad o, bus įdomu su mano žmonėm aptarti, taip kad bičiuliai, 2000 peržiūrų nedarysiu, taip pat šiek tiek iš jūsų reikia irgi pastangų, laikas, pasidalinimas ir mes pradedam. Šiandien kalbėsim labai rimtom temom, nežinau, kaip jums patiko antrasis video ar ne, parašykit beje komentaruose, nes labai mažai komentarų. Kalbėsim šiandien rimtom temom. Visų pirma, kas vyksta JAV, kodėl kalbėsim apie JAV. Man tai yra įdomu, aš gyvenu šitoje šalyje, aš matau ateitį būtent šitoje šalyje. Kaip ir minėjau praeitėm Zijasūnai ir mano manimo, labai daug kas priklauso nuo to, kokia yra politinė, ekonominė situacija, religinė situacija, kultūrinė situacija Amerikoje, viskas yra diktuojama Amerikos, norit jūs to ar nenorit, pripažįstat jūs to ar nepripažįstat, bet vakarų pasaulis ypatingai JAV diktuoja noriai arba nenoriai, kai kada aktyviai, kai kada pasyviai, bet diktuoja visam pasauliui kažkokias tai normas ir tai yra savotiškas šviturys, gerąją ir blogąją prasme. Tai kalbėsim šiandien apie Ameriką, kalbėsim apie tai šiandien apie El Salvadorą, tai yra Lotynų Amerikos šalį. Ir kalbėsim su jumis apie Kanye Westą ir kalbėsim apie moteris. Pradėkim turbūt nuo JAV. Nuo pat vaikystės, kiek aš save pamenu, man buvo aiškinama mokykloj, kad didžiausias pasaulio blogis, bent jau 20 amžiai, daugelis sako, kad iš vis didžiausias pasaulyje blogis, tai buvo antrasis pasaulinis karas ir be abejo jo šalininkas arba jo startininkas, tas, kuris pradėjo karą, be abejo tai Adolfas Hitleris. Trečiasis reichas, po to be abejo, komunizmas kartu su Stalinu, Sibiras ir visa kita. Apie tai mes jau kalbėjom praeitam su jumis video. Ir man buvo kalbama nuo pat vaikystės, aš žiūrėjau filmus, man buvo kalbama apie tai istorijos pamokose, ne vieną kartą, turbūt per 12 tos mokyklos metų, kas antrus metus istorijos vadovėliuose vis kartodavo. Antrasis pasaulinis karas, eiga, kas, kaip, nuo ko, ką, Varšuvos paktas, Ribbentropo Molotovo, susitarimas Hitleris, Stalinas, kas kaip judėjo ir be abejo holokaustas. Holokaustas žydų žudynės. Ir be abejo, tai yra didžiulė tragedija. Aš žinau, kad kažkokiu tai būdu, per tuos 80 metų jau pokario metų, žmonės kažkodėl pradėjo į žydus žiūrėti vėl labai keistai. Žydai valdo pasaulį, žydai visi bankininkai, žydai visi protingi, žydai visi nori apgauti, žydai valdo finansinę sistemą, žydai, jie ten tokie ir dažniausiai žydus pozicionuoja tokiais arba visų pirma nutukusiais tokiais, sakykim taip, kaip paršais, kaip keulėmis, kažkodėl juos neretai žmonės atvaizduoja, arba bent jau įsivaizduoja, kad žydai taip atrodo, arba parodo tuos žydus stačiatikius, ortodoksą, ne, su tom kepurėm didelėm ir su, nepamenu, kai vadinasi šitas dalykas, tokie plaukai, kurie tęsiasi iš po kepurės, ne. O dažniausiai apie žydus kalbama va taip. Ir pamažu ateina, vėl grįžta, vėl neapykanta šitai tautai. Reikia nepamiršti, kad žydai gyvena visame pasaulyje. Ir jūs galite būti nereligingas žmogus, jūs galite sakyti, kad jo, tai ne visatos centras, Jeruzalė tai ne šventa vieta ir taip toliau, bet žydai gyveno ir gyvena visame pasaulyje. Ir tai yra vienintelė tokia įdomi labai tauta, kur rusų žydai, jie yra tarsi rusai. Jie kalba rusiškai, bet jie vis vien yra žydai. Lietuvių žydai, jie yra lietuvi, bet jie visgi yra lietuvi.
amerikiečiai žydai, jie yra amerikiečiai, bet iš tikrųjų jie yra žydai. Ir yra įvairiausių, žinokit, žydų. Ir visame pasaulyje labai daug gyvena žydų. Beje, jeigu jūs nežinojate, New Yorkas yra vienintelis miestas, jeigu aš neklys, pasaulyje po be abejo Izraelio miesto, kur gyvena beveik 1 milijonas žydų. Beveik 15% visų pasaulio žydų gyvena būtent New York'e. Labai didžiulė diaspora, ypatingai ortodoksalinių žydų. Tai, kas dabar dedasi Amerikoje, ypatingai tai, kas dabar dedasi Rytų Amerikoje, ypatingai New Yorko valstijų ir New Yorko mieste, yra Ivy League arba pamirštu lietuviškai. Ivy League tai yra, jeigu aš neklysiu, tai yra 5 arba 6 universitetų sąrašas, tai yra geriausi universitetai JAV. Ir į šį sąrašą įeina Yale, pavyzdžiui, Yale universitetas, kuris randasi New Yorko valstijų. Taip pat Kolumbijos universitetas, Columbia University. Taip pat kiti universitetai. Ir tenais dabar vyksta visiška painiava, absurdas, antisemitizmas, kurio niekas iš mūsų, kuriam yra dabar bent jau 20 metų, negalėjo įsivaizduoti prieš tuos pačius 5 metus, prieš 10 metų arba prieš 20 metų. Tokio antisemitizmo, kuris egzistuoja dabar pasaulyje ir ypatingai JAV, niekas negalėjo įsivaizduoti. Tai protų nesuvokiamas dalykas. Vienas iš pavyzdžių. You guys have closed the entrance. We are UCLA students. I have my ID right here. I'm being blocked off, not by the security guard, but by you two. You three. Oh, look, they're making their burger while I'm going this way. Excuse me. This is what they do. Everybody, look at this. Look at this. I'm a UCLA student. I deserve to go here. We pay tuition. This is our school. And they're not letting me walk in. My class is over there. I want to use that entrance. Why can't I go? Will you let me go in? This could be over in a second. Just let me and my friends go in. Class. We're not engaging with that. Then you can move. Will you move? We're not engaging with that. Okay, we're going. We're going. I'm going in. I have my hands up. I'm not hurting them. Dabar jūs matot video. Čia yra jaunuolis Kalifornijoje, štai čia Los Angeles. Jisai mokosi universitete pavadinimo UCLA. University of California, Los Angeles. Los Angeles universitetas Kalifornijoje. Jisai negali pakliūti. Jisai rodo ir sako, kad pas jį yra pažymėjimas, kad jisai yra šio universiteto studentas. Pas jį ant kaklų yra pakabinta Davido žvaigždė. Tai reiškia, jisai sako, kad jisai yra žydas, jisai į religingas yra. Ir jį, jo neįleidžia į universitetą, jūs suprantat, ir jo neįleidžia ne apsauga, ne policija, ne kažkokia tai tarnyba, jo neįleidžia žmonės, kurie arba mokosi tam pačiam universitete, arba jie tiesiog buvo užprogramuoti, pasitikėjo propagandą ir jie nusprendė, kad dabar su žydais galima elgtis tik tai taip. Jūs įsivaizduojat, jeigu vietoj to jaunuolio, kuris yra žydas, kuris bando pakliūti į universitetą, kuris įmoka pinigus kiekvienais metais, turi pažymėjimą. Įsivaizduokit, jeigu vietoj jo Amerikoje būtų juodaodis amerikietis, o jeigu tai būtų kokios nors kitos mažumos, įsivaizduokit, jeigu tai būtų netradicinės orientacijos atstovas, gėjus arba lesbietė, jam sakytų, kad tu negali įėti į universitetą vien dėl to, kad mes esam prieš tavo tautą, arba prieš tavo rasę, prieš tavo odos spalvą. Tai yra protų nesuvokiama. Neduok Dieve, tenais tai atsitiktų su juodaodžiu. Prisiminkit, kas buvo 2020 metais. Buvo nužudytas vienas juodaodis. Visa Amerika degė. Netgi Lietuvoj buvo protestai. Lietuvoj yra nuotraukos. Lietuvoj žmonės protestavo. Kažkokie tai jaunuoliai protestavo, vaikščio su plakatais su užrašu Fuck the police. Lietuvoj! Jūs įsivaizduokit, kaip veikia smarkiai propaganda. Tai vat antisemitizmas dabar Amerikoje, tai absurdas, tai siurrealybė. Tai yra, tarsi, man toks jausmas, kaip europiečiui, kuris nuo pat vaikystės skaitė knygas, istorijos vadovėlius, kur buvo sakoma, kad žydus išžudė, juos gaudydavo, juos tenais pečiuose degindavo, šaudydavo, vykdavo baisus nusikaltimai. Ir kai buvo nekartą pasakyta pačių žydų, kad mes niekada gyvenime daugiau neleisim, kad nutiktų antrasis holokaustas, dabar vyksta toks antisemitizmo judėjimas.
law. Pavyzdžiui, pasižiūrėkit, visi šitie protestuotojai, jie sako Free Palestine, bet jie sako ne tai, kad prašau, tipo, Izraelis turi nustoti karinius veiksmus atlikinėti Palestinų ir taip toliau, jie skatina neapykantą žydams, žydams, kurie gyvena Amerikoje, kurie turbūt net gyvenime nėra buvę Izraelyje. Jūs suprantat, kad pagal būti rasizmu, tai yra debilizmų debilizmas. Nes jeigu tu nekenti žmogaus arba nemyli žmogaus vien dėl to, kad jisai atrodo kitaip nei tu, tu esi paršas, kiaulė, idiotas, tu esi debilų debilas. Nes ta žmogus tau nieko nepadarė, o tu sprendi apie tą žmogų vien iš jo tautybės arba odos spalvos. Tai yra debilizmas. Dar prieš 60 metų vis dar buvo didžiulė segregacija Amerikoje su juodaodžiais. Tai buvo debilizmų debilizmas. Ačiū Dievui, Amerika to atsikratė. Jeigu jūs nesuprantat, kas yra segregacija, okei, jeigu įsivaizduokit, prieš 60 metų, prieš 160 metų buvo panaikinta vergovė, bet dar prieš 60 metų Amerikoje buvo Ku Klux Klanas, buvo didžiulė segregacija ir, pavyzdžiui, buvo kavinės arba parduotuvės, kur buvo parašyta, spalvotiem žmonėm įeiti negalima. Negalima buvo nueiti, pavyzdžiui, į tualetą, jeigu tu esi judaodis. Jeigu tu esi jūs įsivaizduojate, žmogus nieko nepadarė, jisai tiesiog gimė. Ir mums, baltiesiems, tai ypatingai lietuviams, mums tai yra sudėtinga suprasti, nes Lietuvoje kiek 99% žmonių turbūt yra baltos rasės, ne? Yra kažkokių tai atvykėlių, bet minimaliai. Juodaodį pamatyti Lietuvoje yra sudėtinga netgi dabar, netgi 2024 metais. Mums tai sudėtinga suprasti. Bet tik tai įsivaizduokit, tiesiog pakeiskim juodaodžius, kuriems neleidžiama įeiti į kavinę, restoraną, į tualetą po galais, arba į parduotuvę dėl to, kad jie yra juodos spalvos, tamsesnės odos spalvos. Pakeiskim juodaodžius į lietuvius. Vat įsivaizduokit, jeigu jūs gyvenat šaly, kur jums sako, tu negali eiti į šią kavinę ir vyriausybė nieko negali padaryti. Policija nieko negali padaryti. Pagal įstatymus viskas teisėta. Tu negali įeiti į šią kavinę vien dėl to, kad tu esi lietuvis. Vat kaip mes pasijaustumėm, įsivaizduokit, vat mes gyvenam. Mes JAV, kažkas irgi JAV gyvena, kažkas gyvena Ispanijoje, lietuvių turimini, kažkas Airijoje, kažkas Vokietijoje, kažkas Švedijoje. Didžioji Britanija, nesvarbu. Įsivaizduokit, kad nuo rytojaus bus parašyta. Negalima įeiti lietuviams. Lietuviai neaptarnaujami. Būtent tai buvo daroma prieš 60 dar metų su juodaodžiais Amerikoje. Ir panašus dalykai dabar vyksta su žydais. Kadaise karo metu žydams reikėjo nešioti štai tokį dalyką ant rankos. Geltonos spalvos ir ten buvo nupiešta žvaigždė, kad visi žinotų, kad jie yra žydai. Reiškas, jie yra tarsi antžmogiai ir su jais reikia kitaip elgtis. O dabar tik tai įsivaizduokit, jeigu tai būtų lietuviai. Nes jūs lietuviškai kalbant, jūs mane suprantat, reiškas, mes su jumis esam lietuviai. Įsivaizduokit. Yra kažkoji tarnyba, sužiūrė, o, pas tave pasas lietuviškas, tautybė lietuvis, okei, štai tau žvaigždė, užsikabini čionais ir vaikštai. Ir visi žino, žiūri tave kaip į šiukšlę, spjaudo į tave, jeigu ką, neaptarnauja. Įsivaizduokit, rytoj jūsų vaikų neįleidžia į universitetą, vien dėl to, kad jūs esat lietuvis. Įsivaizduokit, jūs esat krikščionis, įsivaizduokit, jūs nešiojat kryžiuką. Jūs tikit Dievu Jėzum Kristum. Įsivaizduokit, jeigu rytoj jūs va taip vat, einat į darbą ir jūsų neįleidžia. Kažkokie tai protestantai neįleidžia. Nes sako, tu negali įeiti, nes tu esi lietuvius. Supranti? Žmonės, žydai, kurie gyvena JAV, kurie mokosi universitetuose, Kolumbijos universitetuose, Jėlio universitetuose, prestižiniai universitetai, UCLA, Kalifornijoje, žydai bijo išeiti iš savo bendrabučių, nes jie bijo už savo gyvybę. 2024 metais vyksta antisemitizmas. Tai yra protų nesuvokiamas dalykas. Kolumbijos universitetas,
prieš dvi dienas, žiūrint, kada jūs žiūrite šitą video, šitie Free Palestine propaguotojai įsiveržė į universitetą ir užėmė vieną katedrą. Ir jie tenais sėdėjo visą parą. Jie aptveria, neįleidžia kitų. Ir tik tai praėjus parai, netgi daugiau, man atrodo, negu parai laiko, atvyko New Yorko policija. Juos visus išvijo, šimtą, netgi daugiau negu 100 žmonių areštavo. 2024 metais. Kai mes taip smarkiai kovojam už kiekvieno žmogaus gyvybę, už kiekvieną žmogų mes kovojam. Juodaodis, kinietis, baltas, meksikietis, bet koks tu bebūtum, nesvarbu kokios spalvos, kokios odos spalvos esi, tu turi tas pačias teisės, nesvarbu kokios lyties esi, tu turi tas pačias teisės, nesvarbu kokios orientacijos tu esi žmogus, tu turi tas pačias teisės. Ir tuo pat metu vyksta štai toks didžiulis antisemitizmas Amerikoje. Tai yra protų nesuvokiama. Žmonės, kuriuos aš čia seku arba su kuriais aš bendrauju, jie nesupranta, kaip tai yra įmanoma. Jie tiesiog to nesupranta. Taip, jums gali nepatikti, jūs galite nesutikti su Izraelio išorinė politika, su vidinė politika. Jūs galite su tuo nesutikti, ką jie daro Palestinui. Bet negalima taip elgtis su nekaltais žydais, kurie tiesiog yra tos tautybės žmonės kitoj šalyje. Vienas žingsnis nuo tokio dalyko, vienas žingsnis iki smurto. Ir dar kartą pagalvokit, pakeiskit tą žydų berniuką arba pakeiskit visą tautybę, prieš kurią yra dabar nusiteikusi dalis JAV piliečių, pat šitų, kurie rašo Free Palestine. Pakeiskit žydus į juodaodžius, arba meksikiečius, arba azijiečius, arba gėjus, arba lesbietės, arba moteris. Pakeiskit. Mes tavęs neįleisim į universitetą, nes esi moteris. Kas bus? Aš, kai aš žiūriu šitas žinias, kai aš matau šitos vaizdus, mano protas nesuvokė. Mano protas nesuvokė. Kaip prieš 80 metų įvyko baisiausias dalykas tautybės istorijoj, ir mažais žingsniais mes judam tą pačią linkmę. O dabar dėmesio. Mičigano valstijų taip pat prie universiteto palapinės stovi visi miesteliai. Žmonės su kaukiam stovi. Pasižiūrėkit, ką jums primena šitie dalykai. Ir pastebėkit, kaip šituose miestuose ir šituose valstijose, kaip atrodo palapinės. Viskas yra centralizuota. Reiškia, kažkas tai remia. Palapinės yra lygiai tokios pat. Reiškia, kažkas užsipirko palapinėm ir sakė, žiūrėk, viskas suplanuota, imkit, darykit, statykit, propaguokit ir taip toliau. Viskas yra suplanuota. Viskas yra daroma taip, kad sukiršinti žmonės. Tu musulmonas, tu krikščionis, tu žydas. Žiūrėkit, nekeskit vienas kito. Davai, galima pasmurtauti. Pasmurtaukit, šito neįleiskit. Šitą sumuškim. Šitą dar kažką padarykim. Nekeskit vienas kito. Bet palauk, mes atrodo visi normalūs žmonės. Ta prasme, tu tiki Allahu, tu tiki Muhamedu, aš tikiu Kristum, tu iš vis Kristaus nepripažįsti. Mes tikim dievais skirtingais. Mes neturim vienas kito žudyt. Palauk. Ne, turit, čekit, imkit. Reikia pinigų, imkit. Reikia finansavimo, imkit. Tik niekam nesakykit, kas aš. Jūs galvojat, tai yra nesurežisuota? Jūs galvojat, tai tiesiog atsiranda? Pažiūrėkit dar vieną video. And what would you say is the main goal with tonight's protest? I think the goal is just showing our support for Palestine and demanding that NYU stops. I honestly don't know all of what NYU's doing. Is there something that NYU's doing? I really don't know. I'm pretty sure they're... Do you know what NYU's doing? About Israel. Why are we protesting here? Palestine will be free! I wish I was more educated. I'm not either. Oh. I came from Columbia. I was there all about Columbia, and we came down. They said NYU students need our support. So I came down. I heard there's lots of cops. Some people were saying it was getting dangerous. Va čia yra mergina, jauna mergina, New Yorko valstijai, pagauta protesto metu ir jos klausia, ką tu čia darai? Jinai dalyvauja proteste. Jos klausia, ką tu čia darai? Jinai sako, aš nežinau, aš tiesiog atėjau. Kodėl taip smarkiai yra koncentruojamasi į vaikus, mokinius, studentus ir jaunimą. Nes jų pasaulėžiūra dar nėra susiformavusi. Labai lengva jais manipuliuoti. Labai lengva. Per TikToką, per visas socmedijas, kur sėdi tie jaunuoliai, vaikai, mokiniai, studentai,
jie žino, tam tikri žmonės, jie žino, kaip valdyti šitą jaunimą. Kokius video daryti, kokius trigerius paspausti, arba kokius mygtukus lietuviškai tariant paspausti, ką pasakyti, ką užrašyti, kur ką padaryti, kad jie sakytų, kad viskas užvirto. Palauk, kokia neteisybė, palauk, tu žydas, reikia taip ir taip ir taip tau žydui, tu ką? Visi, mano visi kursiokai eina protestuoti, aš irgi einu, ašgi būsiu su Hebra, o prieš ką protestuojam? Aš nežinau. Žmonės nežino prieš ką protestuoja. 2020 metais, BLM metu, Lietuvoj, žmonės nežinojo prieš ką protestuoja. Niekas Amerikoje nežinojo apie tą mažą protestą Lietuvoj. Amerikiečiams nusispjaut ant Lietuvos. Amerikoje gyvena daugiau negu 300 milijonų gyventojų. Oficialiai. Turbūt dar 10, galbūt netgi 15% neoficialiai čia gyvena. Ypatingai po 2021 metų, kai čia yra tiek daug nelegalių imigrantų. Jiems nusispjaut ant Lietuvos. Ir Lietuvoje jaunimas eina, marširuoja, žygiuoja su plakatais fuck the police. Tai jeigu kažkas tau duotų, mergaitė, jeigu tau kažkas duotų dabar į snukį ir sulaužytų tau nosį, taigi tu pirma paskambėtum tai pačiai policijai, kur ant plakatų tu parašiai velniop policija, nesikeikiant. Susimastykit, kam tai yra naudinga, sukiršinti visus pasaulio žmonės. Artimieji rytai prieš vakarų pasaulį. Rusai prieš Europą. Ukrainiečiai prieš rusus. Kiniečiai prieš Taivanį. Visus reikia sukiršinti. Baltieji prieš juoduosius. Geltonieji prieš mėlynuosius. Sukiršinti. Maksimum reikia sukiršinti žmonės. Pagalvokit, kam tai yra naudinga. Tęsiam. 2019 metais El Salvadore vienoj, beje, labai nedidelė šalis, apie 3 milijonus, kaip Lietuva gyvena, nuostabioj vietoje randasi šalis, beveik ekvatorius, šiek tiek aukščiau ekvatoriaus, nuostabus paplūdimiai, nuostabi gamta, viskas auga, ta prasme, super iš tikrųjų. Klimatas, viskas super. Padarykit gerą valdžią, turizmas plauks, milijardai kiekvienais metais bus surinkami vien tik tai iš turistų. Iš mokesčių ir taip toliau. Bet tai buvo viena didžiausių ir labiausiai korumpuotų šalių Lotino Amerikoje, kaip minėjau. Bet 2019 metais atėjo į prezidentus Naib Bukele. Be abejo, visas laisvasis, kabutėse, pasaulis, tai iš jūsų kas klausosi. Laisvasis, tai reiškia, visi liberalai, bet tie liberalai, kurie yra ne libertarians, kurie iš tikrųjų už laisvę žmonėms, bet tie liberalai, kurie smarkiai primena marksizmą, komunistai, socialistai, va šitie vat liberalai, visi iš karto paženklino Naib Bukele visiškų ten šovinistų ir visais įmanomais epitetais jį išvadino. Ką padarė žmogus? Jisai padarė tvarką šalį. Ir 2024 metais, vat prieš porą mėnesių, įvyko dar vieni rinkimai ir įsivaizduokit, 19 metais jisai surinko 53% balsų. Po 5 metų, 24 metais, jisai surinko, dėmesio, 85% balsų. 85% balsavusių nubalsavo už Naib Bukele, kad jisai būtų paliktas prezidento poste antrai kadencijai. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ir ką ten rašytų žiniasklaida iš JAV, Didžiosios Britanijos ir visų kitų labai labai leftistinių, lievų pažiūrų žiniasklaidos, vietiniai žmonės, kuriems vadovauja Naib Bukele, jis patinka ir jie jį nori matyti dar kartą, dar 5 metam antrai kadencijai prezidento poste. Žiūrėkit rezultatai. Jisai pasodė, El Salvador, neįtikėtinai korumpuota šalis, buvo bent jau iki 19 metų, neįtikėtinai korumpuota šalis. Ir neįtikėtinai didelė žmogžudysčių statistika. Labai dažnos žmogžudystės. Pažiūrėkit. Statistika dabar ekrane matot. Per 100 tūkstančių gyventojų 15 metais buvo 106 nužudimai. Žmonių nužudimai. Homicides. Nužudimai. Ne tiesiog vagystės, ne tiesiog kriminalas. Nužudimai. 15 metais 106, po to 84, 83, 53 mažėjo, nes 15 metais buvo pikas. 19 metais yra išrinkamas Naib Bukele. Žiūrėkit, buvom 38, po to 21,
18, 7,8 praeitais metais 2,4. Per 100 000 gyventojų 2,5 nužudimai. Va čia yra rezultatas. Ką jisai padarė? Jisai pasodino kaip minimum 12 000 gaujos narių. Žmonėms dažniausiai leftistinių pažiūrų nepatinka jo požiūris, nes jisai pasakė taip. Jeigu tu esi susijęs su gauja, bent jau kažkokia tai maža dalimi, tavo vieta kalėjime. Jisai padarė didžiausią, jisai pastatė didžiausią kalėjimą Lotynų Amerikoje. Dėmesio, kalėjime gali jie sutalpinti 40 000 kalinių. Dabar ten yra 12 000. Įsivaizduokit, 12 000 jau yra, iš viso gali sutalpinti 40 000 kalinių. Pažiūrėkit, kaip tai atrodo. Ir žiūrėkit, ten yra dvi gaujos, Kaje 18, tai Kaje tai yra gatvė ispaniškai, 18 gatvės ir MS 13, irgi dvi gaujos. Tarpusavį nesutaria, žudo žmonės, žudo savuosius, reketas, kriminalas, narkotikai. Apie ką jūs galite pagalvoti, apie purviniausius dalykus, šitie purviniausi dalykai vyko El Salvadorė būtent dėl šitų dviejų gaujų. Žiūrėkit, Financial Times, ištrauka iš Financial Times straipsnio šiais metais prieš pat rinkimus. The minimum sentence for belonging to a gang was increased from 3 years to 20 years. Jeigu anksčiau tu priklausydavai gaujai ir tau grėsdavo 3 metai kalėjimo, dabar grėsia 20 metų. So you're seeing sentences of 200 years, 150 years, most of them will be there for life. Reiškia, jeigu gamtos gaujos nariai daro teroristinius išpolius, pavyzdžiui, susišaudimai gatvėse, ne? Tai jų laikas kalėjime susideda ir dėl to gaunasi, kad jie gali sėdėti ir sėdės kalėjime 150-200 metų ir daugiau. Faktas, kad žmonės teisinė gyvena. Tai reiškia, sėdės iki gyvos galvos. The war on the gangs was spearheaded by El Salvador's authoritarian president. Matot, kaip rašo Financial Times? Autoritarinis prezidentas Nayib Bukele, who has brought power over Congress, reiškia, jisai turi valdžią kongrese, the judiciary and military, reiškia, ir teisiniai sistemoje, ir karinį, ir military, ir karinė policija jam irgi yra pavaldi. With the crackdown helping to boost his approval ratings to almost 90%, beveik 90% žmonių, oi, atsiprašau, palaiko Nayib Bukele. Įsivaizduokit, kaip patinka jo nauja politika gyventojus. Nes paprasti gyventojai, El Salvadoro, buvo pavargę nuo to, kad neįmanoma buvo išeiti į lauką, moteris buvo prievartaujamos, berniukai nuo 12-14 metų jau buvo tempiami į gaują, kad pardavinėti narkotikus, arba žudyti, arba dar kažką daryti, vokti ir taip toliau. Šitas prezidentas padarė gerą darbą. The crackdown has transformed life for Salvadorians, who can now move around freely in neighborhoods previously controlled by gangs. Reiškia, dabar salvadoriečiai, Salvadoro gyventojai gali laisvai keliauti po savo rajoną, tiesiog savo mieste po rajoną, kurį daise valdė gaujos. The murder rate has plummeted from 53 per 100,000 people in 2018, one of the highest in the world, to one of the lowest in the region at 2.4 per 100,000 last year. Statistika, apie kurią mes su jumis kalbėjom. Jūs suprantat, kad visada, kada yra šaly silpnas lyderis, silpnas, turiu minį, jo niekas nebijo, jo niekas neklauso. Žmonės jo negerbia, kiti politikai jo negerbia, jo nebijo, jeigu tai didžiulės šalies vadovas, jo nebijo jo priešai. Jo nebijo jo oponentai. Jo niekas nebijo, ir svarbiausia, jo niekas negerbia. Tada įvyksta štai toks bardakas, kaip pavyzdžiui Salvadorė. Gaujos perėmė valdžią ir valdė šią šalį dešimtis metų. Bet dabar atėjo, kaip jie rašo, autoritarinis valdovas. Ne, dabar atėjo stiprus valdovas, kuris yra labai jaunas, vos 40 kažkelių metų. Šeimos žmogus, 10 metų santokoj, 2 vaikai, atėjo su tikra politika, sutinkama politika, sutinkamu požiūriu į gaujas ir padarė rezultatą. Nes jeigu prieš jam ateinant, 19 metais buvo 38 nužudimai 100 000 gyventojų, tai dabar yra 2,4.
Kiek kartų jisai sumažino? 38 dalinam iš 2 ir gaunam kiek? 19 kartų. Ok, 2,4. Nu tai 15 kartų sumažėjo žmogžudysčių tikimybė. 15 kartų. Įsivaizduokit. 2 kartus tai būtų neįtikėtinas rezultatas. 2 kartai, jeigu sumažintų. Jisai sumažino 15 kartų. Tai buvo didžiausias rodiklis prieš jam ateinant. Vienas didžiausių rodiklių pasaulyje, o dabar yra vienas žemiausių rodiklių pasaulyje. Reiškia, jo politika veikia. Kiekvienai šaliai, mano manimu, reikalingas stiprus vadovas. Stiprus vadovas. Nepainiokim stiprių vadovų su tironais, autoritariniais vadovais, su tais, kurie trokšta, tiesiog trokšta valdžios ir laikosi tos valdžios. Iš pradžių vieną arba dvi kadencijas būnant prezidentu, po to galbūt 20-30 metų jisai tupi valdžioj kitais būdais, kongrese, senate, bet kur. Arba kaip Rusijoje, jisai pavyzdžiui keičia iš vis konstituciją, arba kaip Baltarusijoje. Du draugeliai, jie tiesiog tupi, vienas virš 30 metų tupi jo valdžioj, tiesiog keičia konstituciją, nes konstitucija parašė ką ten, nelabai protingi, nusispjaut. Kitas virš 20 metų jau sėdi valdžioj ir turi tikimybę ir turbūt sėdės, jeigu nenumirsi iki 36 metų. Pakeitęs konstituciją, tiesiog įsivaizduokit, žmonės parašė konstituciją. Lietuvoje konstituciją pasirašė signatarai. Įsivaizduokit, jeigu Lietuvoje kažkas paimtų ir pakeistų konstituciją ir sakytų, klausyk, nu, du terminai, labai geram prezidentui, žinokit, du terminai yra labai mažai. 10 metų, būnant prezidentu, labai mažai. Reikia pakeisti, vat, tiesiog anuliuokim, kaip Rusija. Tai jisai tiesiog paėmė ir anuliavo. Tai čia yra autoritariniai valdovai. Tai yra tironai. Iranas. Tironija, konkreti, technokratija arba teokratija. Technokratija ten, kur valdo technologijos. Iš vienos pusės galima pasakyti, kad išsivysčiusiuose vakarų valstybėse yra savotiška technokratija. Prisiminkit, prieš 3 metus negalima buvo dvejoti tam tikros lygos būdais, kaip plinta, kas gydo, kas negydo ir taip toliau. Technologijos, YouTube'as, Facebook'as, Instagram'as, kiti sos tinklai, Google'as, jūs tiesiog blokuodavo ir viskas. Tai vadinama technokratija. Teokratija tai yra, pavyzdžiui, Iranas, tai yra teokratija, teologija, nuo žodžio tikėjimas, religija. Ten valdo religija. Ten yra ekstremalus islamizmas. Tai nepainiokim, prašau, stiprių vadovų su tironais, teokratais, technokratais ir visais kitais. Nepainiokim stiprių vadovų su silpnais vadovais. Pavyzdžiui, paimkim Kanadą. Jums atrodo, jums jisai panašus į stiprų vadovą? Jisai iš šalies padarė komunizmą, technokratiją, socializmą ir dar viską padvigubino. Sunku įsivizuoti. Praeitą mes vėl video su jumis kalbėjom apie Kanadą ir kas ten vyksta. Baisus dalykai vyksta Kanadoj. Australijoje labai panašus dalykai vyksta. Naujojoje Zelandijoje labai panašus dalykai vyksta. Anglijoje su Borisu vyko labai panašus dalykai. Atsistatydino. Atėjo dar kita po kelių mėnesių, jeigu žinai, kistų kelias mėnesius, jinai tik tai ištvėrė. Skandalas išvyko. Dabar sekantis. Ir šitas atėjo labai irgi keistas premjeras Didžiojoje Britanijoje. Bet atrodo pamažu, kad jisai gan konservatyvus yra, konservatyvių pažiūrų. Pavyzdžiui, Didžiosios Britanijos premjeras uždraudė blokatorius, puberty, brandos, kaip lietuviškai pasakyti, brandos blokatorius, ane? Kad vaikams, paaugliams nebūtų leistina vartoti blokuojančius preparatus jų hormonų. Jeigu jūsų 14-metis arba 14-metis sako, aš noriu būti mergaitė, o aš noriu būti berniukas, daktarai galėjo tiesiog išrašyti tam tikrus preparatus, tabletės arba injekcijas, susivarai ir berniukams buvo slopinamas, testosteronas, mergaitėm atvirkščiai, mergaitė sako, aš noriu būti berniukas, estrogenai visi tavo blokuojami, davai įvarom tau testosteroną. Kad neįvyktų branda. Didžiosios Britanijos premjeras šiais metais uždraudė šitos preparatus. Ačiū Dievui. Te laimina Dievas šį žmogų bent jau už šį tvirtą sprendimą. Tai vat, Nayib Bukele, man atrodo, padarė labai gerą darbą su savo šalimi. Žiūrėsim, kaip artimiausius penkerius metus pasikeis El Salvador.
Salvadoro šalis. Gerai, judėkim toliau. 2020 metais Kanye West išprotėjo ir jisai pasireiškė prieš irgi žydus. Labai didelis buvo skandalas. Antisemitizmas, jisai pato sakė, kad jisai ten arba pajokavo, arba ten dar kažką. Jisai tiesiog parašė tweetą, jeigu aš neklystu, arba nuotrauką padarė su užrašu. Buvo žasęs tekstą Death Count 3 upon Jews. Death Count 3 tai reiškia tiesiog tarsi žalia spalva žydų žudimui. Ir be abejo, jį atšaukė. Jums gali patikti jo muzika, jums gali patikti ten, jo drabužiai, jo brandas, Yeezy ten ir taip toliau. Bet tai yra neapykantos kurstimas. Ir tai yra ne tas neapykantos kurstimas, kur Kanadoj, jeigu kažką parašė internete, tai yra neapykantos kurstimas, gali iki gyvos galvos atsidurti kalėjime. Arba jeigu tu skaitai, pavyzdžiui, Bibliją, jeigu skaitai Bibliją, kur negalima žudyti žmonių ir taip toliau, prie ligoninių, kur yra daromi abortai, tai yra hate speech, tai yra neapykantos kurstimas, tau irgi suima pasodina arba iki gyvos galvos kalėsi, kaip Kanada įmanoma, arba tiesiog kalėsi kelis mėnesius arba kelis metus. Čia yra tikras neapykantos kurstimas. Žmogus užrašė 23 metais, kad tam tikrai tautybės žmonėms, tam tikros tautybės žmonėms, jisai sako žalią šviesą susidurojimui. Ir po 2022 metų cancelinimo jam tikrai pasimaišė protas. Iš pradžių jisai dar prieš keletą metų, prieš 5 metus, jisai buvo, atrodo, ir krikščionis, jisai ir apie Jėzų kalbėjo, ir atrodo, buvo tokių labai keistų pažiūrų, nu, bet bent jau jisai buvo, atrodo, religingas, ne fanatikas, tikėjo Jėzumi ir propagavo laikas nuo laiko krikščioniškas vertybės. Bet dabar Kanye West pasirodė žinia, kad jisai nori įkurti dėmesio savo porno studiją. Bičiuliai, tie iš jūsų, kurie vis dar galvojat, kad pornografija yra normalu, kad čia visi masturbuoja, kad yra pavaryt savo kumštį neblogai arba pavaryt dviem pirštais neblogai, nes moteris irgi masturbuojasi ir jeigu aš neklystu, tai statistika rodo, kad vyrai ir moteris masturbuojasi maždaug vienodai, tarpsi, tiek vieni, tiek kiti masturbuojasi. Jeigu jūs galvojat, kad porno industrija yra nieko blogo, viskas ten yra tvarkoj, pasižiūrėkit mano podcastą su Alan Smith, tai žmogus, kuris jau 10 metų vadovauja fondui, kuris kovoja su prekyba žmonėmis, ir jisai pasakoja, ir jisai pateikia duomenis, kaip veikia porno industrija, yra filmai Fighting the New Drug, galit pasižiūrėti apie tai, kiek procentaliai žmonių, kurie filmuojasi porno filmuose, porno industrijai, moteris, kur yra tiesiog pagrobtos, prieš savo valią filmuojasi, jos yra ten tvirkinamos ir taip toliau, bet mes, kada žiūrim pornografiją, tiesiog to nematom. Bet jeigu mes to nematom arba nenorim pastebėti arba galvojam, kad tai yra nuostabi vaidyba, nereiškia, kad tas nevyksta. Pasižiūrėkit filmą Fighting the New Drug. Taip pat, pastaruoju metu pornografija taip pat tapo visiems prieinama ir kuo toliau, tuo daugiau tos pornografijos yra visame pasaulyje. Jeigu anksčiau 90-ais metais, kiek aš pamenu save, tai buvo viena vaizdajuostė ir žiūrėdavo maksimum keli pacanai, kol nėra tėvų, užsidarė, yra prišikę į kelnes, kad kažkas įeis ir pamatys, arba tu žiūrėdavai maksimum, jeigu aš neklystu, Baltijos televizijoje, arba per LNK įdavo Tinto Brass, ar kaip vadinasi, erotika, ten, kur imitavo seksą, bet nerodė genitalijų, nerodė nei pimpalų, nei vaginos, tai buvo po 11 arba po 12 valandos nakties, maksimum viena akim kažkur žiedavai, primerkęs vieną akį, kad nedaug dievo kažkas užėjęs iš tėvų, tai išjungdavo ir viskas. Tai dabar pornografija yra tiesiog visur prieinama. Tiesiog atsidarai tinklapį nemokamai terabaitai medžiagos, kokios tai tu nori. Nuo tradicinio sekso iki iškrypimų visiškų. Plus 20 metais be abejo pandemijos metu, kai visi sėdėjo namuose ir tiesiog dročindavo, masturbuodavo, be abejo naujoji aplikacija, pamatė šviestą arba pamatė naują, įgavo naują įkvėpį, deguonės gurkšnį, OnlyFans. Ir dabar kiekviena, ne kiekviena, dabar nereta moteris, tarp jų yra ir lietuvaičių, kurios uždirba pinigus tiesiog rodinamos savo, atvirai savo vaginą, savo krūtinę, už pinigus kitiems vyrams arba kitoms moterims, kitiems žmonėms. Ir uždirba daug pinigų. Ir mes kažkodėl sociume, visuomenė sakom, na, čia jinai dirba. Čia yra seks industrijos darbuotojai. Seks pramonės darbuotojai.
prostitutė dabar negalima žmonių, moterų vadinti, reikia sakyti, kad jinai yra seks darbuotojai. Su vyrais turbūt yra tas pats, jisai yra ne žigolo, jisai yra ne prostitutas, jisai yra seks darbuotojas, nes yra seks industrija. Tai seks industrija, arba tu parduodi savo kūną, esi prostitutas, prostitutė, arba tu dirbi porno industrijai, reiškia, filmuojasi porno filmuose, arba tu dirbi pats ant savęs, arba pati ant savęs, darant OnlyFans. Taip, Instagram'e galime irgi pamatyti daug vulgarumo. Bet tai nepalyginama su tuo, kas yra OnlyFans. Iš kur aš žinau? Prieš pusmetį bendravim su lietuviu draugu, jisai sako, kažkaip užsišnikėjom, vat būtent šitą temą apie OnlyFans. Sako, o tu ką, aš sakau, o tu kažkaip apie lietuvius išsikalbėjom. Sako, jo, dafiga yra lietuvių OnlyFans. Aš sakau, iš kur tu žinai? Aš sako, esu vienam Telegram kanale, vienoj Telegram grupiai, kur kažkoks bičas paima vis, jisai ten jas prenumeruoja, tas lietuvius OnlyFans, kažkaip suranda jas ir kopijuoja, paima visas nuotraukas ir įdeda į Telegramo grupę. Aš sakau, yra tokia grupė, sako jo, sakau, parodyk. Ir jisai atidaro man tą Telegram grupę ir jisai rodo lietuvaitės ir ten yra parašyta ten. Maždaug vardas ten, arba dar kažkas ten. Ir matau nuotraukas. Daugumoj nuotraukų nėra meno. Menas, meniškos nuotraukos yra paplūdimy, kur nors tinkamų vietų su bikini padaryti nuotrauką. Man tai yra meniškos nuotraukos. Aš tokias nuotraukas savo žmonos irgi darau. Mes nuvažiuojam prie El Matador ir jinai su maudimuku, aš ją fotografuoju. Tai, ką daro žmonės OnlyFans, moteris daro OnlyFans, patikėkit, ten grožio arba meno nėra. Ten įsivaizduokit tiesiog praskestos kojos ir matosi vagina. Ir tokias nuotraukas pačios merginos daro, įkelia į OnlyFans ir gauna už tai pinigus. $7 per mėnesį. Ir kelia, kažkas per Patreoną dirba. Bičiuliai, tai yra kelias į niekur. Bičiuliai, tai yra kelias į niekur. Aš noriu kreiptis dabar į vyrus. Jeigu jūs už tai mokat, atsibuskit, nemokėkit, nes jūs skatinat tokią rinką. Jūs sakot, merginai, žiūrėk, tu man už $7 parodė savo papus, savo vaginą, nufilmavai video, kaip kišiai savo vaginą, kažkokius tai seks žaisliukus, štai tau $7 štai, jinai tą supranta, o, man už tai moka. Man nereikia kitos profesijos, man nereikia nieko naujo sužinoti, man reikia tiesiog praskiesti kojas ir pažaisti arba su savo vagina, arba tenais kažką įkišti, arba aplaižyti savo papus, arba kažką dar padaryti vulgaraus, negražaus. Ir man už tai mokės pinigus. Didžiausi OnlyFans kabutėse modeliai uždirba milijonus per mėnesį, milijonus dolerių per mėnesį. Dabar dėmesio, ant kiek tai yra nesąžininga. Neimkim netgi mokytojų. Neimkim netgi policininkų arba gaisrininkų, kurie savo gyvybę rizikuoja, gelbėdami mus ir gelbėdami tas OnlyFans mergaitės, merginas, jeigu joms gresia pavojus. Jie uždirba, pavyzdžiui, JAV jie uždirba ten, nu paimkim policininką, gaisrininką, Kalifornijoje, brangiausioje valstijoje arba New York'e, nu pavyzdžiui, $8,000 per mėnesį. O OnlyFans kabutėse modelis, kuri rodo savo vaginą kitiems vyrams ir vykriai, kaip bežionė sumoko štai, jinai gauna $100,000 į mėnesį, $50,000 į mėnesį, $200,000 į mėnesį, milijoną į mėnesį. Įsivaizduokit, ant kiek tai yra nesąžininga. O jeigu mes paimsim gydytojus, slaugytojus, kurie valo užpakalius neįgaliems žmonėms, nes tie negali atsikelti, nes jie yra paralyžiuoti, ir jie gauna 2% nuo to, ką gauna OnlyFans modelis, O ką dėl gydytojų, kurie operuoja smegenis, galūnės, širdį, persodina inkstus, pavyzdžiui, arba kepenis persodina, dar kažką, odą persodina, jeigu kažkas nudegė, nedaug dėvė. Jie gauna kiek? Lietuvoj? Nedaug gauna. JAV daugiau gauna. Bet tikrai net tiek, kiek gauna OnlyFans modeliai. Suprantat? Reikia, kad visuomenė būtų paskatinta judėti į priekį, kažką naudingo suteikti. Bet jeigu mes, vyrai, kaip bežionės, paimam savo kreditinės kortelės ir sumokam tuos $5 arba $7 ir mėnesį, į mėnesį, merginai, kad pamatyti jos putę, mes jai sakom, žiūrėk, aš už tai mokėsiu šaibas. Nesimokink nieko naujo, neišmok nieko naujo, neįgauk naujų įgūdžių. Nelip karjeros laiptais, nesiek savo svajonės, tiesiog rodik putę ir papus.
štai tau 7 doleriai iš manęs, štai 10 tūkstančių tokių bežionių kaip aš po 7 dolerius. Štai ką mes skatinam. Vyrai, susimastykit. Moteris, kreipiuosi jūs, jeigu jūs vdrug žinot, kad kažkas iš jūsų pažįstamų draugių, nežinau, draugių, kažkas užsiima OnlyFansais, arba jūs pati tą darot, susimastykit. Kad ir ką jums sakytų vyrai dabar, kokie mes esam liberalus ir kaip mes esam naujų pažiūrų, mes esam tik tai laisvų pažiūrų tada, kada mums tai yra naudinga. Mes sakom, be abejo, seksas turi būti nepriklausomas, jis turi būti laisvas. Mes turim žiūrėti į seksą kaip į, tiesiog kaip į bučinį, tiesiog kaip į laiko praleidimą. Kaip tiesiog suvalgyti picą arba gerai pasidulkinti. Be abejo, vyrai taip sakys. Kodėl? Nes jie yra suinteresuoti, kad moteris būtų laisvesnės, kad moterų daugiau būtų paleistuvių, kurios duotų ir duoda kas antram. Ką man tave vesti, jeigu aš noriu dabar sekso? Aš nenoriu įsipareigoti, aš nieko nenoriu, aš nenoriu nei vaikų, nei žentis, nei įsipareigojimų, nei atsakomybės, nieko nenoriu. Aš tiesiog noriu numauti tau kelnaites ir turėti seksą. Aišku, kad aš sakysiu, merginos, jūs turit duoti visiems. Seksas tai kaip pica, čia kaip papusryčiauti, kaip išsivalyti dantis. Dievas sukūrė seksą tam, kad mes gautume malonumą. Taigi orgazmas kaip yra gera. Merginos, jūs turi būti laisvesnės. Neklausykit mamos, neklausykit savo močiučių. Oi, tie konservatoriai, eina jie nafik. Konservatorių Lietuvoje iš vis blogas žodis. Iš karto su partija susijusi. Oi, konservatoriai, neduok dieve. Mes, vyrai, visada propaguojam tik tai, kas mums naudinga. Bet kai mums bus naudinga surasti žmoną, ir jeigu mes sužinosim, kad jūs buvot arba iki šiol esat OnlyFans kabutėse modelis, pamirškit, mes ieškosim paprastesnės, kuklesnės ir taip toliau. Pasidulkint su tokiom, be problemų, laisvai, jokių įsipareigojimų, jūs to pačios norit. Nusivest jūs į barą, į klubą, pašokt su jumis, išgert alkoholio, dar kažko, pasidulkint ir po to niekada jums neparašyti, arba rašyti kartą į savaitę, kad tiesiog dar kartą penktadienį nueiti į barą arba į klubą, pašokt, išgert alkoholio ir vėl pasidulkint. Taip, tada mes esam liberalus. Bet kai mes norim šeimos, mes sakom, oi ne. Oi ne, apie, oi girdėjau apie, ne. O tarp mūsų bendrų draugų yra tas, yra, oi ne, žinau. Šitas tai, žinau, koks pats mergišius, jisai turbūt su ja darė tą ir aną. OnlyFans, oi ne. Patreonė kažkur pardavinėja savo nuotraukos, oi ne. Dėkui, bet ne. Ieškosiu kitos. Merginos, jeigu jūs mane žiūri, tai jūs nesuprantat, kaip veikia mūsų smegenys vyrų. Taip pat, lygiai taip pat, kad mes neretai nesuprantam jūsų, jūs taip pat neretai nesuprantat mūsų. Mes jūs apgaudinėjam. Mes sakom viską, ką jūs norit. O ir vesiu, ir mylėsiu, ir aprūpinsiu, ir pasirūpinsiu. Tik tai atsigulk, nusirenk, viskas bus. Po 5 minučių, po ejakuliacijos, paklauskit, ar viskas bus taip pat, kaip ir jisai žadėjo prieš baigiant. Jau nebe. Taip kad merginos, neapsigaukit. Tai kelias į niekur. Susigadinsit savo visą gyvenimą. Neužsiminėkit šitais dalykais. Nes jeigu jums dabar yra 20 metų, jūs esate jauna ir karšta, karšto temperamento, ir jūs galvojate, kad man šeimos nafik niekada nereikės. Aš esu čia, atvirai, man tie vaikai nafik nereikalingi. Aš noriu būti laisva, keliauti po pasaulį, uždirbti pinigų ir būti nepriklausoma. Tai jums dabar yra 20 metų arba 25 metai. Bet tikėkit, jums ateis 30 metis, jūs kitaip mąstysit. Jums bus 3-5, dar kitaip mąstysit. Jeigu jūs 40 būsit vis dar vieniša be vaikų, jūs dar kitaip mąstysit ir galvosit, blemba. Ot buvau kvaila. O jeigu dar ten už nugaros yra 10 metų patirties OnlyFans, tos nuotraukos jos niekur nedings. Iš interneto niekas nedingsta. Netgi toj pačioj Lietuvoj. Įsivaizduokit, Telegram'e yra speciali grupė, kai kažkoks bičas arba ten grupė žmonių suranda lietuvaitės iš OnlyFans, nukopijuoja ir nemokamai įkelia tas nuotraukos tenais. Įsivaizduokit, netgi tokioj nedideliai šaly kaip Lietuvoje niekas nedingsta, aš jau nekalbu apie kitas šalies. Negadinkit savo reputacijos. Tai yra greiti pinigai. Čia tas pats kaip, oi, paimsiu 100 eurų, nuvarysiu į kaziką, laimėsiu pinigų. Pažaisiu pokerį, išlošiu pinigų, nusipirsiu tą ir aną. Pastatysiu ant mėgiamos komandos lošimai, lošimo automatai, kazino, kortų žaidimai. Visa tai yra kelias į niekur. Kelias į niekur. Pagalvokit apie tai. Kanye West nori įkurti porno studiją.
Pasauliui trūksta porno studijos. O tai yra Pornhubas, yra ten kažkokie dar kiti. Pornhubas yra tinklapės. Nors ir studija, man atrodo, jeigu aš neklystu, jie ir filmuoja. Ten brazeriai visokiausiai yra. Trūksta. O trūksta gero turinio, gero kontekto trūksta. Todėl vienas turbūt įtakingiausių, top 10 įtakingiausių reperių, atlikėjų, mados ikonų kadaise, dizainerių pagalais. Kanye West nori kurti dar vieną porno studiją. Pasauliui tikrai reikia to? Vat pasaulyje yra tiek daug bėdų. Čia antisemitizmas JAV. Palestinoje miršta vaikai. Irane teokratija. Rusija Ukraina. Žūsta žmonės Ukrainoje. Vaikai. Griaunami miestai. Sprogdinami miestai. Karas tęsiasi 2,5 metų jau. Vat yra šitos problemos. Bet šis genijus nusprendžia, kad problemas reikia spręsti įkuriant naują porno studiją. Kai aš sužinau šitą naujieną, man jisai žlugo, akise jisai krito, aš jo muzikos negaliu ir nenoriu daugiau klausyti. Aš balsuoju savo dėmesiu ir balsuoju savo pinigais. Viskas. Už kiekvieną perklausytą dainą jisai ten gauna 0,00,1 turbūt cento. Netgi tiek aš jam daugiau neduosiu. Bet neklausysiu jo muzikos. Nei Spotify, nei YouTube Music, nei kažkur. Nei YouTube žiūrėsiu jų klipo. Brolau, jeigu tu galvoji, kad reikia kurti dar vieną porno studiją, okei. Aš sakau, aš pradėsiu nuo savęs. Aš tavęs daugiau nebeklausysiu. Tu man patapai neįdomus. Pasauliui tikrai to nereikia. Reikia sprendimų. Pasauliui reikia kažko kito, bet tikrai ne porno studijos. Bičiuliai, šį kartą labai emocionalus gavosi Zilsonai ir... Ką apie visą tai manot jūs? Sutinkat, nesutinkat. Pagarbiai išsireiškit komentaruose, galim su jumis padiskutuoti. Kaip ir minėjau video pradžioj, parašykite savo nuomonę, komentarą. Galbūt užduokit klausimą, sekančio video metu aš jį pasistengsiu atsakyti, jeigu jisai pasirodys man į temą, sakykim taip. Labai daug ką turim aptart. Man patinka su jumis bendrauti, tai yra savotiškas išsikalbėjimas lietuvių kalba, kuri man nėra gimtoji, aš darau podcastus anglų kalba, tai ten yra bendravimas vienoks, savotiškas. Šeimoje kalbu rusiškai, tai yra mano gimtoji kalba, bet mano kūrybos kalba yra lietuvių. Aš esu parašęs 2 knygas lietuvių kalba, aš esu sukūręs daugiau negu turbūt 500 podcastų, interviu, video lietuvių kalba. Tai yra mano kūrybos kalba, tai yra man savotiškas išsikalbėjimas. Tai, kas rūpi man, aš noriu su jumis pasidalinti. Galbūt kažkur mes sutinkam, galbūt ties kažkuo mes nesutinkam. Bet man atrodo, kad šitas formatas turi teisę gyventi. Man įdomu, jeigu bus jums įdomu, jeigu bus peržiūros geros, manau, kad mes jį pratęsime. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zizas. Laikas, komentaras, pasidalinkite šito video. Tai laimina jūs Dievas, nepraraskite sveikatos ir sveiko proto. Iki.